1981 metais Harvardo kardiologas dr. Herbertas Bensonas įrodė, kad Tibeto vienuoliai naudodami kvėpavimo metodus ir meditaciją gali valdyti savo kūno temperatūrą, deguonies suvartojimą ir smegenų bangas. Gavęs Dalai Lamos palaiminimą, dr. Bensonas su komanda išvyko aukštai į Himalajų kalnus ir ateinančių 10 metų tyrinėjo, kas tiksliai vyksta medituojančių vienuolių kūnuose ir smegenyse. Žiūrint iš šalies atrodė, kad vienuolių kūnams galioja visai kitokios taisyklės. Ir štai pavyzdys. Žmogaus organizmas puikiai reguliuoja temperatūrą tam tikrose ribose, tačiau aplinkai pernelyg atšalus kūnas sulėtina kraujotaką galūnėse, kad išlaikytų gyvybiškai svarbę vidinę kūno temperatūrą. Tiesiog todėl per ilgai būnant šaltyje pirmiausia nušalo kojų ir rankų pirštai. Kūnas faktiškai pasirengęs paaukoti galūnės, kad išlaikytų gyvus, gyvybiškai svarbius raumenis ir organus. Himalajuose vienuoliai meditavo 30-40 laipsnių Fahrenheito apie 0-4 laipsnį šaltyje, dėvėdami vien tik šortus, o jų galūnių, rankų ir kojų pirštų temperatūra kilo ir kai kuriais atvejais padidėjo daugiau nei 16 laipsnių. Daktaras Bensonas ir jo komanda iš esmės norėjo suprasti, kas vyksta šių patyrusių medituotojų smegenyse. Naudodami geriausią 9-ojo dešimtmečio įrangą, jie prijungė jutiklius prie vienuolių ir matavo jų smegenų bangas, jiems panirus į gilią meditacinę būseną. Mokslininkai jau anksčiau buvo matavę patyrusių vakarų medituotojų smegenų bangas ir nustatė, kad jų smegenys pereina į lėtą, ramią alfa bangų būseną. Daktaras Bensonas apie tai net parašė knygą prieš išvykdamas į Tibetą tirti vienuolių. Knyga vadinosi Atsipalaidavimo atsakas, o ją įkvėpė Aleksandra David Neil, kuri vienuolius tyrė jau anksčiau. Taigi, jie tikėjosi išvysti būtent alfa smegenų bangas, tiesa? Tačiau, kai jie prijungė Tibeto vienuolius Himalajuose, jų smegenys rodė išreikštą alfa ir beta bangų aktyvumo asimetriją. Tai reiškia, kad viena smegenų pusė buvo ramioje alfa būsenoje, o kita beta būsenoje, kurie atitinka stiprią protinę stimuliaciją ir koncentraciją. Vadinasi, tai itin intensyvaus susikaupimo būsena. Tapo visiškai aišku, kad šie vienuoliai daro kažką visai kito nei vakarų medituotojai. Taip, jie buvo giliai atsipalaidavę, bet kartu itin budrūs. Bensonas ir jo komanda jau jautėsi apstulbinti, tačiau po to jie norėjo susitelkti į deguonies suvartojimą ir kvėpavimo dažnį. Jie žinojo, kad vyksta kažkas neįprasto su kvėpavimu ir norėjo išsiaiškinti, kas tiksliai. Pirmojo testo metu tyrėjų įrangos parodymai taip stipriai netitiko lūkesčių, kad jie kelias dienas perkalibravo prietaisus ir ieškojo protėkių. Vienuoliai dėvėjo deguonies kaukes ir mokslininkai manė, kad jos nepakankamai sandarios. Manė, kad yra nuotėkis, nes juos šokiravo, kiek mažai deguonies vienuoliai suvartojo. Jie matavo vienuolius meditacijos metu ir jų deguonies suvartojimas nukrito 64 procentais, kas yra tiesiog negirdėtas dalykas. Pavyzdžiui, kai mes panirstame į gilaus miego REM fazę, pačią giliausią atsipalaidavimo būseną, mūsų deguonies suvartojimas sumažėja tik apie 10 procentų, o jų nukrito 64 procentais. Daktaras Bensonas anksčiau tyrė vakarų medituotojus ir tipinis vakarų medituotojas galėdavo sumažinti deguonies suvartojimą iki 17 procentų. Net arti to nebuvo. Tai tiesiog neįtikėtinas skirtumas. Šie vienuoliai lėtai įkvėpdavo orą 6 kartų per minutę dažniu. Mes daug girdėjome apie 6 įkvėpimus per minutę. 6 sekundžių įkvėpimas ir 6 sekundžių iškvėpimas žinomi kaip idealus kvėpavimas. Kai apie tai sužinojome, skaitydami Jameso Nestoro knygą, paaiškėjo, kad vienuolių smegenų bangos rodė pilną funkcionalumą ir dėmesingumą, kol Bensonas su komanda tęsė tyrimus. Jie ten praleido 4 metus. Žinau, atrodo, kad viskas įvyko labai greitai, bet tai truko 4 metus. Atsiminkite, jie aukštai Himalajų kalnuose, atlieka testą po testo. Tai nebuvo vienkartinis tyrimas.
Kartą po karto jie stebėjo šiuos fiziologinius pokyčius, o artėjant jų buvimo Tibete pabaigai, jie patyrė kažką tokio neįtikėtinom, kas atrodė beveik antgamtiška. Taip, jie buvo aukštai Himalajų kalnuose, vienuolyne, ir grupė vienuolių paėmė visiškai šlapius rankšluosčius. Jie pamerkdavo juos į 49 laipsnių, apie 9 laipsniai vandens kibirus ir apvyniodavo tomis permerktomis paklodėmis. Įprastai natūrali kūno reakcija tai būtų drebulys ir žmogus galėtų tiesiog numirti. Kai kūnas pradeda drebėti, jis taip šildosi. Tačiau šie vienuoliai išliko visiškai ramūs, giliai atsipalaidavę ir tiesiog meditavo šaltyje. But these monks are perfectly calm, perfectly relaxed, just meditating through the cold. Man pačiam šiurpas eina viena apie tai pagalvojus, kaip šalta. Jie apsivinioja šlapiomis paklodėmis, kvėpuoja, medituoja, prijungti prie visų šių jutiklių. Jų kūno temperatūra ne tik išliko stabili. Vidinė kūno temperatūra pakilo. Primenu, patalpoje buvo apie 4 laipsniai, o vanduo kibiruose apie 9 laipsniai. Vidutinis žmogus būtų pradėjęs nekontroliuojamai drebėti, po to gautų hipotermiją ar net mirtų. Tuo metu Bensonas ir jo komanda iškėlė hipotezę, kad vienuoliai pasiekė savo nervų sistemą ir valdo jam tiesiog valios jėga bei koncentracija. Jie nesuprato tikslių mechanizmų, tiesiog matė. Šie vienuoliai daro kažką kitokio, jie gali valdyti savo kūnus šiais metodais. Grįžtant prie Aleksandros Davetnil, kuri ir įkvėpė Bensoną bei jo komandą šiam tyrimui. Ji pati matė kitokią šio reiškinio formą, stebėdama šaltuose vienuolynuose kvėpavimo galią naudojančius vienuolius, nors nebuvo visiškai tikra dėl mechanizmų. Šiandien mes žinome šiek tiek daugiau apie šiuos specifinius metodus, kuriuos naudojo ir tebenaudoja Tibeto budistų vienuoliai. Vienas iš jų žinomas kaip tumo, tibetietiškas žodis reiškiantis vidinę ugnį. Galbūt esate girdėję apie tumo arba Vimą Hofą, kurio kvėpavimo metodas iš esmės paremtas tumo. Tačiau yra įvairių tumo praktikavimo technikų ir tradicijų. Daktaras Bensonas ir jo komanda atrado vieną konkrečią techniką. Ši tumo technika, kurią naudojo vienuoliai Bensono tyrimuose, susideda iš 2 dalių – specifinio kvėpavimo ritmo ir susitelkusios vizualizacijos. Noriu pabrėžti, mes nesame apmokyti tumo praktikai ar instruktoriai. Tumo laikoma itin aukšto lygio technika reikalaujančiam 4 metų pasiruošimo studijų budizmo tradicijoje, kol apskritai leidžiama jos mokytis. Jei tikrai norite išmokti tumo, rekomenduojame susirasti mokytoją iš Tibeto, kuris padės atlikti visą procesą tradiciškai ir saugiai. Mūsų pačių patirtis su tumo iš tiesų paremta Vimo Hofo metodu. Deni ir aš praktikavome Vimo Hofo metodą kartu daugiau nei 3 metus. Tai buvo mūsų pažintis su tumo. Vėliau apie tai vėl skaitėme Jameso Nestoro knygoje Kvėpavimas. Knygos pabaigoje jis pateikė tumo pratimą, kuris visiškai skiriasi nuo to, ką matė daktaras Bensonas ir nuo to, ką stebėjo Aleksandra Davetnil. Turėdami tai omenyje, pakalbėkime apie labiau žinomus šios konkrečios tumo technikos aspektus. Pirmoji dalis – kvėpavimo technika, vadinama vaziniu kvėpavimu. Jos metu atliekami 5 gilūs ir stiprūs įkvėpimai į pilvą per nosį, iškvėpiant per burną. 5-ojo įkvėpimo metu oras praryjamas, sulaikomas pilve ir sutraukiami pilvo bei dubens raumenys. Tu tarsi išstumi pilvą į išorę, suteikdamas kūnui vazos ar puodynės formą. Iš čia ir kilęs pavadinimas. Antroji tumo dalis – kryptinga vizualizacija. Užmerki akis ir įsivaizduoji savo kūno viduje degančią ugnį nuo pat centro aukštyn stuburu.
from the core. Kad tai veiktų, reikalinga itin aukšto lygio koncentracija. This requires Yra daugybė pavyzdžių, kai vienuoliai treniruojasi dešimtmečius, kol pasiekia tokį susikaupimo lygį. instances of monks training for decades. Sujungus šį galingą vazinį kvėpavimą su visiška vizualizacija, vidinė kūno temperatūra pakyla ir išlaikoma visos praktikos metu. Būtent taip vienuoliai džiovino šlapias paklodės tiesiai prieš Bensono komandos akis. Beje, yra daugybė kitų praktikų paremtų tą pačią formulę. Just a sidebar. There's so many practices Pavyzdžiui, that meta, are meilės based ir gerumo off the praktika, same taip pat kilusi iš budizmo. There's a meta. Kad pajustum šią meilę, užmerki akis ir įsivaizduoji žmogų ar dalyką, kurį myli. And Tai labai svarbu suprasti, nes galime tai pritaikyti ir kitose gyvenimo srityse, prisimindami, kaip svarbu ugdyti dėmesio, telkimą ir kokia galinga yra vizualizacija. This is very important to understand because we can carry this over into other aspects, other areas of our life. When we remind ourselves of how important it is to build up our concentration and how important Nuo our daktaro visualization Bensono eksperimentų 8 ir 9 dešimtmečiuose mokslininkai visame pasaulyje atliko 10 kitų tyrimų. Beje, ryškiausią tyrimą atliko daktarė Marija Koževnikov. Toliau vadinsime jam daktarėm Kos, kad būtų paprasčiau. Daktarė Kos yra Singapūro nacionalinio universiteto neuromokslininkė, dirbanti Gazgen ligoninėje, vienoje geriausių JAV, ir dėstanti Harvardo medicinos mokykloje. Taigi, daktarė Kos daktaro Bensono tyrimus iš pradžių išvadino nesąmonę. Garuojančias paklodės ji nurašė paprastiems fizikos dėsniams – vandeniui susidūrus su šaltu oru. Tas pats efektas, kai šaltyje matome savo kvėpavimą. O kalbant apie galūnių, rankų ir kojų pirštų sušildymą, tai jai paliko dar mažesnį įspūdį. Duodama interviu The New Yorker, ji tiesiogiai pasakė, kas čia tokio ypatingo, sušildyti pirštus, tai nieko neįprasto. Bet kas gali įsivaizduoti, kad įkiša rankas į šiltą vandenį ir periferinė kūno temperatūra pakils. Ir kas iš to? Daktarės Kos garbiai reikia pasakyti, tai iš tiesų skamba neįtikėtinai. Jei neturėtume šių tyrimų ir aš būčiau tiesiog stebėtojas iš šalies, sakyčiau, tai tiesiog išgalvotos pasakos, bet duomenys nemeluoja. Tačiau daktariai Kos atsibodo tos pasakos, todėl 2012 metais ji pareiškė, aš pati vykstu į Tibetą. Ji nuvyko į Nakčen miestelį Amdo regione Tibete, vietą garsėjančią tumo praktiką. Tai buvo sausis Himalajuose ir net namo viduje, kur vyko eksperimentai, te buvo 35 laipsniai, apie 1,6 šilumos. Ji prijungė pažangiausius termometrus prie kompiuterio ir stebėjo medituojančių vienuolių bei vienuolių moterų vidinę kūno temperatūrą. Jos skepticizmas greitai virto visišku apstulbimu, kai ji pamatė, kad kyla kiekvieno stebimo vienuolio vidinė temperatūra. Vienas vienuolis pakėlė savo kūno temperatūrą iki 100,8 laipsnio, tai yra 38,2 laipsnio pagal Celcijų. Tai jau lengvas karščiavimas, kas yra visiškai neįtikėtina. Ji publikavo visą tyrimą mokslinėme žurnale. Mes patys apie tumo ir daktarą Bensoną sužinojome iš Jameso Nestoro knygos. Tai bene įtakingiausia knyga mano gyvenime. Through James Nestor's book, which we've mentioned several times, and we'll link to that book in the show notes as well, so anyone else can read that. That's probably been the most influential book I've ever read in my entire life. Ši istorija mus itin sužavėjo dėl idėjos, kiek daug matuojamos kontrolės mes turime prieš savo fiziologiją per kvėpavimą ir mąstymą, meditaciją. Nemanau, kad būčiau tuo patikėjęs, jei patys nebūtume praktikavę Vimo Hofo metodo. Kai atlieki ritmingą, ciklišką kvėpavimą, mūsų plaučiai veikia kaip siurblys. Kai pagauni pagreitį, sistema veikia sklandžiau ir efektyviau, aprūpina deguonimi kiekvieną kūno ląstelę. It works just more fluently. And
you can oxygenate every cell in your body more efficiently. Todėl kūno temperatūros keitimas kvėpavimo gale iš tiesų turi logikos. Kvėpuodamas ritmingai ir dirbdamas kūnu kaip siurbliu gali sukurti šilumą. Kai drebame, mes kuriame šilumą, todėl įsivaizduokite, kad išliekate ramūs ir sukuriate tą patį efektą tinkamai naudodami plaučius, pompuodami deguonį ir varinėdami kraują. Galite patys tuo paeksperimentuoti, žinoma, atsargiai, protingai ir ne vandenyje. Galite išbandyti galingą kvėpavimą panašų į Vimo Hofo. Daktarės Kos tyrimas parodė, kaip šį kvėpavimą atlieka patyrę medituotojai. Net nepatyrę asmenys, neturintys tos vizualizacijos koncentracijos galios, gebėjo padidinti kūno temperatūrą vien tik kvėpuodami pagal šį metodą. Tai gali padaryti bet kas, tačiau yra skirtumas tarp tikrotumo praktikavimo ir tiesio kūno sušildymo, bet kiekvienas turi gebėjimą taip sušildyti savo kūną ir tai žavu. Prisimenu Aleksandros David Neal knygą. Ji dvejojo, ar verta iki galo aiškintis mechanizmus, nes jos tirti žmonės buvo labai dvasiški. Jie tikėjo kūno peržengimu per protą. Ji buvo viena pirmųjų vakariečių mačiusi šiuos Tibeto vienuolius. She was one of the first Westerners to ever observe these Tibetan monks doing what they do. She was like the pioneer. An absolutely amazing woman with an amazing story. Tai buvo neįtikėtina moteris su nuostabia istorija. Ji buvo pirmoji atradusi budistų vienuolius vakarų pasaulyje tuo metu, kai nebuvo telefonų ar televizijos. Ji pamatė tai savo akimis ir parvežė istorijas, kuriomis žmonės netikėjo, manė, kad tai išgalvota. Bet paaiškėjo, kad ji tiesiog buvo pirmoji. Yeah, she was a badass, for lack of a better term. She was awesome. But so again, on this podcast, šiame tinklalaidės sezone mes telkėmės į šiuos metodus, kaip galime pagerinti savo psichinę ir fizinę sveikatą. Tai tik vienas iš pavyzdžių, ko gero pats garsiausias. Mes ir toliau tyrinėsime meditacijas, kvėpavimo technikas ir viską, kas įrodyta moksliškai. Juk turime duomenis, kad galime valdyti savo savijautą, kur kas labiau nei manome. Sorts of other things that are proven, proven. We have the data. It's proven that we have so much more control over the way we feel than we tend to think. It's really interesting because Dr. Benson Daktaras Bensonas iš pradžių tyrė medituotojus vakaruose ir parašė knygą Relaxation Response. Bet norėdamas ištirti pačius patyrusius, turėjo vykti į rytus. Ir ten savo didžiajam nustebimui atrado, kad atsipalaidavimas tik ledkalnio viršūnėje. Ypatingos rytų praktikuotojų galimybės ir daktaro Bensono darbas padeda žmonėms suprasti, kad yra paprastų technikų padedančių atsipalaiduoti, mąstyti aiškiau ir pasiekti ramią, bet budrią būseną. Nuostabu matyti šią dvasinio pasaulio ir mokslo santuoką. Bensono eksperimentai buvo tik pradžia. Dabar tyrimai vyksta ir rytuose, ir vakaruose. Tyriami ne tik budistai, bet ir Indijos jogai, hinduizmo atstovai, gurų ir lamos.
not just Buddhist, Tibetan monks. We're talking about the yogis in India. We're talking about a lot of folks in the Hindu religion, and a lot of these gurus and lamas and rinpoches and all of these people who have mastered Tai these tampa techniques pagrindinė mokslo srove. now to become mainstream science. Now you've got Sveikų Harvardo, Stanfordo, from Harvard, but now you've got whole departments Jeilio dedicating ir to kitų space. universitetų skyrių mokslininkai Scientists at Dartmouth, atkreipia į tai Yale, dėmesį, other colleges and nes universities visiškai in other aišku, countries kad čia are kažkas starting to yra. turn their eye to this, because it really is just quite clear that there's something here and we need to better understand it. Well, we're going to continue to learn about it and research it. And Mes share our tęsime findings tyrimus with you ir on the dalinsimės show. atradimais su jumis. A lot of really awesome Šiame stories sezone laukia that daug you guys puikių istorijų. Ačiū, kad klausėtės. excited about. Būtinai patikrinkite nuorodas aprašyme, kur rasite nemokamų šaltinių. Ačiū visiems ir iki kito karto. Na štai, draugai, šiandien toks įrašas, tokia informacija. Tikrai labai įdomiai susiklausė man šitas įrašas. Kažkada seniau labai domėjausi Tibeto vienuoliais, medituojančiais. Labai traukė ir domino mane. Esu perskaitęs ne vieną knygą įvairiomis temomis. Tokie visokie žmonių sugebėjimai nepaprasti, tikrai labai traukė ir domino. Ir šiandien vėl tarsi grįžau į praeitį. Visą tai leido sugrįžti į tuos prisiminimus apie Tibeto šaulinio vienuolius ir panašiai, apie nepaprastą žmonių galias. Na, tikiuosi buvo įdomu. Dėkui, kad klausėtės ir iki greito. Jei jūs turite kokių istorijų, norėtumėt, kad kažką išveršiu, pasikartosiu, galite siųsti man elektroniniu paštu arba Facebook'e, kaip jums patogiau. Tai tiek.